Sveiki, šiandien kviečiu susitikti su tikrai žinomu veidu. Aktorė Hana Šumilaitė, arba tiesiog ponia Hana, jau laukia mūsų savo namuose. Taigi, šiandienos mūsų pašnekovė visiems gerai žinoma renginių režisierė, humoristė ir žinoma aktorė. Energingoji ponia Hana dirba ne tik su jaunaisiais aktoriais, ji vadovauja ir suaugusių mėgėjų teatrui. Siena, kuris skina laurus festivaliuose, ne tik čia Lietuvoje, bet ir užsienyje. Ponia Hana dažnai pabrėžia, jog sugeba puikiai tvarkytis pati ir nesiramstyti į kitus. Priešingai, žmonės ateina pas ją, kad juos paguostų, kadangi atrodo itin stipri. Hana Šumilaitė pabrėžė, jog turi didelį gerų draugų ratą, į kuriuos gali kreiptis, kai gyvenime viskas nusidažo juoda spalva ir leidžia nesijausti vienišą. Mes ją pažįstame iš įvairiausių televizijos projektų, darbo, radijo stotise. Moteris, kurią turbūt sunku būtų įsivaizduoti be charizmatiškos energijos, be šypsenos, šiandien su ponia Hana pasikalbėsime ne tik apie jos darbus, veiklas, bet tiesiog apie gyvenimą. Neapgaudinėsim nieko, esam labai seniai pažįstami. Taip. Tai gal taip ir kreipkimės. Tu vienas į kitą. Aišku, man labai juokinga, kai žinai, seni draugai jau eteryje, jūs ten gal galit pasakyti. Tai Hana, kaip čia jums gyveni? Vis gerin ir gerin. Čia, kad pavyduliautų visi, kad pavydėtumėt man visi. Nes Lietuvoje, žinai, kai kas nors paklausė ir aš sakau, vis gerin ir gerin, tokia pauzė būna ir paskui sako, tikrai. Tai va, aš vis gerin. Šiandien skaičiau Kajoko interviu Respublika, man taip patiko jo mintis, jo požiūris į gyvenimą. Su daug labai kuo sutikau, bet ai, papasakosiu, kad būtų linksmiau. Kažkada žiūriu čia, reiškia, interviu su labai žinoma režisierė. Ir jinai taip sako, žinai, nu ką, 60 metų, reikia kažkokį tempą sumažinti, reikia kažkokie dalykai, jau ateina branda, žinai. O aš sėdžiu taip, žinai, žiūriu tą teliką ir sakau, mintysia taip, nu jo, žinai, sena šmara, nu ką, čia 60 metų. Ir po kokių 15 sekundžių man ateina suvokimas, kad man jau tiek teliko iki tų 60. Ir kažkoks toks, ir siaubas, žinok, atėjo, ir dar kažkas, aš galvoju, dieve, kažkada man jau 50 metų žmogus atrodė visiškai senas. Dabar man yra 58 ir aš jaučiuos dar visiškai garbė žodis. Visiškai dar, žinai, su visokiais fantazijom planais į ateitį ir visa kita. Taip kad čia matyt sąlygiška viskas yra, žinai, ten tie metai ir tas amžius. O iš tikrųjų, kada ta metų našta nebetapo našta? Juk turbūt sulaukia, bent jau vyrai taip, sulaukia 40-mečio paprastai puola kažką keisti. Kaip su moterim, kaip su tavim buvo? Aš tai, žinai, kaip sakau, aš visą laiką, kada mane kviečia, tarkim, vesti ten kokio jubilėjaus 50-mečio, aš visą laiką sakau, sveika įstojus į mūsų klubą. Aš dabar visą laiką būsiu kokį 20 dar metų, visą apie 50, žinai. Bet jeigu rimtai kalbant, kažkokia buvo riba 50, bet nuo to man atėjo toks išlaisvėjimas, ir tiek daug kompleksų kažkokiu atsisakiau, būtent vat, nuo tos ribos nuo 50. Ir man net keista, kai kas nors labai verkia ir pergyvena, aš niekada nebijojau sent, žinai, aš visą laiką tai pastebiu, sent labai bijo tos gražios, tos, žinai, kurios įeidavo į kambarį ir visi vyrai būdavo jų. Tai jos paskui ateina, nustebusio žiūri, kažkaip nieks jas nekreipia dėmesio, nuo to jos prasideda, žinai, stogo važiavimai. Tai aš esu susidūrus su savo tokiam draugiam, kuriuom buvo labai baisu va, tas amžius. O man ne.
Aš visą laiką galvojau, kad gal blogai galvojau, bet galvojau visą laiką tai, kad visi tie žaidimai tokie, žinai, tie išoriniai, jie, man 18 vietoj buvo visada, nuo pat jaunystės. Aišku, ten buvo visokių, žinai, istorijų ir meilių ir taip toliau, bet man tai nebuvo gyvenimo prasmė ir esmė. Tai taip ir išėjo. Benski šou buvo man vienintelė laida, kuri labai patiko. Aš norėjau, kad tu nors ant švenčių pareitum ir bent kartą sugrįžtum laiku. Juk aš nelenta, o tu juk nekaltas, todėl aš atleidžiu. Kodėl mane, kodėl mane, aš stovi uždarytas balkone, ir šalta čia labai, pašoksi, išleisite mane, o jeigu ne, išvalgysiu kopūstus bačkoje, ir bus baisu, labai baisu, šeimyną jūsų tikslėmis badu. Kaimynai, na, prisipažinsiu, daug serijų net nesu mačius. Aš nežiūrėdavau kaimynų, bet ten buvo nuostabi komanda. Tai buvo tokie žmonės, mes kartu vat, juk filmavom ir Čekijoje, Slovakijoje, atsiprašau, ir gamto, ir visur. Tai buvo tokia šauni komanda. Jau ten mūsų, kad ir vadybininkas, pavyzdžiui, Rimas, toks Lekavičius, ar ten režisierius Darius, reiškia, ar visi, nu, ten šitas Germanas, garsistas, operatoriai visi buvo tokie šaunų žmonės, mes tikrai praėjom ugnį ir vandenius, nes kai mes filmuodavomės, įsivaizduok, ateini, o filmuodavomės tokiam neapšildomam pastate. Lyg tai jungdavo kažkokius tos pečiukus, bet jie uždavo, tai kai filmuoja, išjungi. Ir tu įsivaizduok vaidini, nu, kažkaip apsirengus, ar ne, kojų nesimato, tai vos nesu vilnonėm kojinėm, dviem porom būdavo garas eina. Tai būdavo šalta. Bet kažkaip filmuodavomės ir sakau, va, tos komandos labai pasilgstų, tų žmonių. Ir tokią šilumą jaučiu, va, dabar skridau į Londoną ir į Kiprą skrenda Darius. Režisierius, tai pamačiau, net sielo gerą pasidarė, kažkaip akis sublizgo. Tiesiog labai šaunų žmonės buvo. Tai va to pasilgstu. O kodėl tavęs šiandien nėra televizijoje? Na, manau, kad nėra todėl, kad visų pirma, Kaune. Pat žinai, kaip yra, ar ne? Alkanos gaujos laksto, kaip aš sakau, į rujas, žinai, jie subėga visi, nes ir po Vilnių laksto alkanų artistų gaujos, kaip aš sakau, ar ne? Tu pasižiūrėk, tarybiniais laikais aktoriukus ruošia vienintelė konservatorija to laiko, ar ne? Dabar ruošia kas netingi, Klaipėda, Šiauliai, net Kaunas. Nu, čia jau atskira tema. Ir plus Vilnius, ir dar ir universitetas kažkokiu metu ruošia Vilnius, taip kad tų aktorių yra prigaminta daug. Kitas klausimas, kokia jų kokybė, tai čia vėlgi ir daug tų žmonių yra. Ir vilniečių, nu kaip, kam tarkim, imti kažką iš Kauno, jeigu yra pakankamai Vilniui ir, žinai, nu, čia ir klausimas, ir laiko, ir važinėjimo, ir pinigų, ir visko. Manau dėl to, antras dalykas, kai man vieną kartą aš projektą nuvežiau į televiziją, man atvirai pasakė, kad jau yra mano draugų ir mano laikas baigėsi. Nu, aš bandžiau aiškinti, kad, pavyzdžiui, Anglijos arba Amerikos televizijoje yra, ar ne, ir labai pagyvenusių žmonių, ir jie turi savo auditoriją, juk negalima dabar televiziją
dažnai juk orientuojasi, kaip aš sakau, į 14 metų paauglį. Ir visas tas humoras, kuris ten būna, ir visas tas vedimas man kartais, žinai, būna taip, vat, kada sėdi ir scenoje kažkas vyksta negero ir tu raudonuoji. Tai man su televizija dabar taip yra. Tai aš savo atsijungiu rusų laidas, kelias turiu mylimą savo. Vis dar Žvaneckis. Oi. Čia yra be konkurencijos Žvaneckis. Ir keletas laidų, kurias aš labai mėgstu ir žiūriu. O per Lietuvos televiziją aš visą laiką, kaip tvarkingas pilietis, prasideda sezonas. Aš visą laiką pasižiūriu visų laidų, naujų laidų, reiškia, pirmą laidą. Kai kurių pasižiūriu ir antrą. Ir susidarau savo nuomonę ir paprastai ją išjungiu. Kaip pati žiūri į tą konkuravimą, tą sudėtingą vyrų pasaulį, aš jį gal taip įvardinčiau, ar ne? Ir kodėl ten, moterim taip nėra vietos? Aš kitaip sakyčiau. Kodėl, pavyzdžiui, Violeta Mičiulienė puikiai įsitvirtino tam pasaulyje, bet aš kalbėčiau apie kitus dalykus. Man niekada nebuvo įdomu tai, ką jie daro. Čia kitas klausimas, kad jie manęs, aš galvoju, kad pasamoningai irgi manęs jie nepriima ir nenori, todėl kad, aš norėčiau, kad ta kertelė būtų aukštesnė. Aš vis tiek užauginta ant lenkų kabareto, ant kažkokių prancūziškų tekstų, kuriuos versdavo vėlgi į lenkų kalbą. Ir man tas jų supratimas, kad atsiprašau, anekdotai apie antrus galus arba dar kažkas, man nelimpa. Aš galvoju, net jeigu per jėgą aš prisiverščiau pasakyti kažką tokio, tai nebūtų jokinga, nes publika jiegi pasąmonės lygiai viską jaučia. Jiegi suprastų, kad man tas netinka. Taigi, netgi kartais, kai man paskambina kokie nors potencialūs, reiškia, klientai ir sako, žinot, vat mes norėjom vestuvės, bet vat tas žmogus sako, negali, tai jis davė jūsų telefoną. Sako, jeigu jums patinka tas žmogus ir jo humoras, tai aš nepatiksiu. Ir aš tikrai atsisakau, visiems valgyti reikia, bet aš visą laiką sakau, kad turtingas ne tas, kuris daug turi, o tas, kuriam užtenka. Tai man užtenka. Aš leidžiu savo atsisakyti. Jeigu aš matau, kad ateina žmonės, kuriems reiktų, kad per jų vestuves skambėtų anekdotai, man jau tas yra nepriimtina. Aš galvoju, kad vestuves turi būti žymiai subtiliau ir žymiai ploniau. Jeigu ir yra ten kažkokio humoro, tai ne to, kur kirviu per stuburą. O galbūt viskas buvo kiek kitaip prieš tuos 20 ar 30 metų, nes mūsų tas atspirties taškas buvo kiek kitoks. Ar ne, mes gaudavom Lenkijos televizijos laidas, kurios mums buvo kažkoks tai kelias. Aš pamenu knygų lentyną tavo namuose ir tas lenkiškas knygas, plokšteles. Štai, ką mes klausėm. Bet, žinai, aš galvoju, tai yra jau pasaulinė tendencija. Mes čia galim kalbėti 18, žinai, valandų apie sąmokslo teorijas, kad tai yra sąmoningai daroma, kad kvailinama apskritai žmogus kaip po toks, kaip sutvėrimas. Bet dabar aš nesigilinsiu į tai, bet pasakysiu, kad mane liūdina, pavyzdžiui, ir lenkų kabareto lygis. Jis irgi yra labai kritęs. Ir kada pasižiūriu per lenkų televiziją, toks graudulys apima. Nes tais laikais tai tikrai buvo mūsų langas į Europą, juk pat žinai, kad net lietuviai tikri, kurių šaknyse ten net nekvėpė lenkais, vis tiek mokėsi tos kalbos, žiūrėjo tas televizijas, skaitė tas knygas. Nes tarkim, visą avangardą, visokius ten beketus, viską aš perskaičiau lenkų kalboj. Ir kai man paskui atėjo atradimas, ateina koks 40 metys ir sako, žinai, ten Hesę skaičiau ar kažką, sakau, sorry, aš tą skaičiau 16 metų, 17, kada ir reikia skaityti, kada tu dar formuojas, dar bręsti. Tai aš čia nenoriu dabar, žinai, atrodyti, kokia čia protinga, kokia kultūringa, aš ne apie tai, bet bendras lygis buvo, kontekstas kitas, pasižiūrėk, hipių karta, visi
Visi, kas sugeba ir nesugeba, rašė eilėraščius. Nu, visi. Ir vyrai, ir merginos. Kas sugeba, kas nesugeba, vis tiek tą gitarą brazdino. Buvo tendencija, madar, ne, kalbėti, stovėti per naktį, laukti bilietų, reiškia, į dramos teatrą, ar ne. Jeigu tu, vat, atsimeni, ten gauna kažkas, ten plokštelė kokia nors, nu, ar ne, ten Jesus Christ Superstar, ar ten kokius, nu, bet ką, ar ne, iš to lygio. Mes renkame, žiūrim. Toks mano draugas Lapienis iš kažkur gavo skaidrę su daly. Tai aš atsimenu visas mūsų teatras, tas mėgėjiškas, reiškia, visi sėdim, įsižioja tą skaidrę, žiūrim. Buvo dalinimasis. Ir aš dabar galvoju, žiūrėk, išeidavo gal 2-3 geros knygos metuose, bet mes jas perskaitydavom. Dabar šitoj lavinoj, aš nuinu į knyginą, aš pasimetu. Atrodo tūkstančiai knygų, bet šitiek šlamšto aš gyvenime nemačiau. Į biblioteką, reiškia, mūsų, pavyzdžiui, dabar ten nueini, reiškia, tie meilės romanai. Kažkas daro pinigus iš to, kad tos bibliotekos ima tos meilės romanus. Ir man aiškina bibliotekininkė, kad jeigu knygos neskaito ten 2 metai ar kažkaip, tai reikia ją, reiškia, nurašyti. Tai pasirodė, kad mūsų bibliotekoje reiškia visą Tolstojų reikia Dostojevskį nurašyti, nes jų nieks neskaito. Aš tokio makim, žinai, kaip sakau, tai jeigu jau nurašysi, duok man, aš priglausiu kažkur, nes nežinau, nu, kažkam pasidalinsiu. Man vis tiek, bet knyga liko šventas dalykas. Aš per kompiuterį aš negaliu skaityti knygos, man nėra malonumo. Aš žinau, ką pasakys ten kiti, o ai, tai jinai jau čia kitos kartos sena. Ne, čia yra tam tikra kultūros dalis. Yra, egzistuoja klasikinis išsilavinimas. Ir niekur nuo to nepabėgsi. O tai, kad mūsų mokyklos dabar velniai žino, ką daro, ir kad vaikams užtenka santraukas perskaityti ir jie jau save laiko išprususiais, arba filmą pasižiūri per kompiuterį ir jis galvoja, kad jis žino, ką nors apie Dostojevskį arba Tolstojų, tiesa, jų dabar nieks nesimokina mokykloje, atsiprašau. Nu gerai, kalbėsim apie Putiną arba ten apie Škėmą, ar ne? Ir va kas atsitiko? Kažkoks visiškas nupušimas nu, kultūros rytį. Nu yra tas. Ir kada ateina pas mane studentai, būna kartais pasiskambina, jie turi kažkokį ten savo laikraštuką leidžią. Ir vieni ir kiti ten keli buvo. Ir pradeda kalbėti, tai jie sako, tai gal jūs dabar vat, nu, duosit kokius telefonus, kokių žmonių, kad pakalbint. O viešpatė, sakau, pilna mano užrašų knygutė, nuostabių šaunių žmonių. Tai buvo šiek tiek anksčiau, vat, dar amžinatilsi, Rūta Staliliūnaitė buvo gyva. Ir aš sakau, vat, Rūta Staliliūnaitė. Aš matau, jie nežino, kas tai yra. Vat, sakau, čia padėgymas, jie nežino. Ir aš paskui supratau, kad visa jų supratima apie kultūrą yra iš šitos dėžutės. Reiškia, jeigu per televiziją rodo, tai tada, reiškia, jau yra gerai. Man gėda, pavyzdžiui, žiūrėti, nu gerai, be pavardžių, į garsų, reiškia, dirigentą ir visą kitą, ką jis išdirbinėja televizijoje, norėdamas patikti publikai. Tokie pigūs tie jo jokeliai, durnumas, arba sėdi ten, viešpatė, nu garsios pavardės, ar ne? Ką jie išdirbinė? Aš suprantu, kada tu toj virtuvė verdi, tau atrodo, oi, čia visi fain. Ar suprat, man kartais toks įspūdis, kad televizijoje jie anksčiau vis tiek eidavo į sceną ar į televiziją, turi būti nu, kažkoks truputėlį pakeltas. Dabar tas pats nusėdi prie butelio namie, pasakoja anekdotus, arba elgiasi taip, kaip prie butelio, ir tą patį jie perkelia bendravimo stilių į televiziją. Kažkada dar tik prasidėjo anekdotų tas. Ir aš nežinau, ar ten jie neturėjo, ar šiaip pakvietė mane, aš dar menininkų namuose dirbau ir galiai. Aš tada laimėjau to vakaro, reiškia, buvau kaip karalienė anekdotų, nes nu, kažkaip anekdotus pasakot, aš visą laiką mėgau ir tada žinojau jų tūkstančius. Ir man sako, tai dabar bus tas turas, važiuojam per Lietuvą. Aš sakau, palauk, nu ką, anekdotus pasakot per Lietuvą? Baikit, sakau, nu anekdotus reikia savoj kompanijai, gera nuotaika, sėdi prie vyno butelio ir pasako anekdotus. Sakau, ne, nu man čia nelygis.
O jie nuvažiavo ir tada nuo to pirmojo turo ir parsivežė pinigų, kada mašinas nusipirko. Tai buvo tie laikai, kada lūžo salės didžiausios. Aš reiškia, man tai atrodė negerai. Ir dabar man atrodo negerai, kada važinėja vat, nekurie, nu vėlgi be pavardžių, visi jie žino ir pasako anekdotus scenui. Man tas visą laiką yra šiek tiek neskanu. Aš visą laiką, netgi dabar įsivaizduoju, savo amžiui susiduriu su aktorium, kuris dirba profesionaliam teatre. Ir man jie suveikia toks, supranti, čik, kad aš esu žemesnės kategorijos žmogus. Žinai, ir tas, nors aš jau seniai suvokiau, kad tai, kad jis scenoj vaidina didį filosofą ir mąstytoją, o gyvenime gali būti visiškas laucius, bet vis tiek, va, ta magija teatro mane išliko ir aš esu labai geras žiūrovas. Aš nuinu, aš nuimu viską. Ne, nu jeigu jau blogas spektaklis, be abejo. Bet jeigu geras spektaklis, aš nuimu visą žinojimą apie teatrą. Aš galiu kaip vaikas vėl tokiom pat išplėstom akim žiūrėti į teatrą ir patikėti jo. Taigi, tik va, to stebuklo vis mažiau ir mažiau. Teatre mūsų visi nori daryti pinigus, visi nori juokinti, linksminti, o nemanau, kad tai yra teatro funkcija. Nu, bet yra kaip yra. Kuris veiklos periodas prisimena galbūt šilčiausiai Kauno menininkų namai? Inkaro klubas. Kas? Aš taip net neskirstyčiau. Man atrodo, aš kažkada apie tai labai galvojau. Kiekvienas tas periodas atnešė nuostabių žmonių, nuostabių potyrių. Ir iš kiekvieno to laikotarpio liko pas mane draugai. Ir tarkim, kai būna gimimo diena ir jie sueina, visiškai skirtingų laikotarpių, visiškai skirtingi žmonės, bet puikiausia bendrauja visi, nes yra toks, gal žinai, kaip aš sakau, raktas. Kad aš apskritai jau kartojos kažkada sakiau, aš labai mažai sutikau blogų žmonių gyvenime. Man sekasi tiesiog. Aš visą laiką sakau, kad tų šviesių gerų žmonių yra labai daug. Ir jų nėra mažiau negu tų vadinamų svoločių, bet tie ryškesni. Ir tie eina į valdžią, tie daro orą, kaip sakant. Tai jeigu tuos periodus... Nu, negali atimti nei vieno, nei kito, nei trečio, nei ketvirto. Ir dabar aš dirbu dabar Kauno rajone. Ir ten, va tam, nu, iš esmės baisiam kaime, kuris ir labai geriai, ir nedirba, ir visokių ten yra istorijų. Bet ir ten aš sutikau tiek puikių šviesių žmonių, tiek talentingų vaikų ir žmonių, kad aš, na, džiaugiuosi, kad aš ten esu. Ir tik galvoju, dabar jau praėjo septinti metai eina, galvoju, gal ką nors reiktų keisti, bet dar nieko nenusprendžiu. Bet visurgi atrandi kažko. Ir aš tikiu, kad dar prieš akis irgi yra labai gražių periodų. Štai šioje vietoje trumpam stabtelėkime. Dabar mūsų eteryje reklama ir anonsai. Netrukus sugrįšime į ponios Hanos namus. Šiandien mes viešime Kaune, tiksliau Vilijampolėje, pas žinomą aktorę, režisierę ir humoro meistrę Haną Šumilaitę, arba tiesiog ponę Haną. Jeigu turėčiau laiko šito, tai aš keliaučiau ir keliaučiau, nes man tai yra būdas susidurti su žmonėmis, su kitom kultūrom, aš visada pasikraunu ir man tai yra labai gerai. Ir emocionaliai, ir visai. O į Londoną, tai į Angliją, tiksliau, skrendu aš dabar jau net nebežinau. Rytoj skrendu turbūt kokį 12 kartą, gal 14. Tai yra visų pirma, kad ten bendradarbiauju su ponia Zita Skudžinskine, kuri organizuoja
įvairius renginius, tame tarpe žaviausia Jungtinės karalystės ponė. Tai yra toks jau tradicinis, aš dabar buvau trečią kartą vedžiau tą renginį ir mano draugai visokie atlikėjai važiuoja kartu ir visa kita. Tai toks pastoviai. Po to su savo suaugusiu teatru visą laiką, kai tik turim, jau padarom ką nors įdomaus ir gražaus su premjerom, irgi apvažiuojam Angliją. Ten turim kelis draugus ir Manchesterį, ir Birmingeme, ir Wolverhamptone. Tokia ponia Aldonui ten yra puikus žmogus. Ir vėl apvažiuojam tą Angliją. Į Vokietiją vėlgi buvusi mano aktorė, ten yra bendruomeniai lietuvių, važiavom į Niurbergą. Puikiai bendraujam su lietuvių bendruomenė Lenkijoje. Seinai, Suvalkai, festivaliai visi keičiamės, irgi važiuojam. Dabar užmesgiam ryšių su lietuviais Norvegijoje, tikiuosi, ir su lietuviais Peterburge. Tai va tokie planai labiau, kaip aš sakau, kai nėra galimybės keliauti kaip turistai, tai tada sugalvoju, kad labai puiku važiuoti su teatru. Ir va taip ir keliaujam. O rytoj, atsiprašau, skrendu su savo vaikų teatru, rodysim humoro programą ir Jozo Erlicko Kolumbo gimtadienį. Tai aš galvoju, kad ten ne tik vaikams bus, bet ir vyresniems įdomu. Tai va taip ir keliauju. Aš prisipažinsiu, kai tik tai skrendu į Londoną, niekada savo nepraleidžiu progos apsilankyti West End'e. Dažniausiai muziklę, aišku. Irgi tą patį darai. Pasakysiu taip, kad aš pirmą kartą važiavau į Angliją ir važiavau pas tokią ponę, kuri karo metais mano senelis ten juos globojo, jie buvo pusiau lenkai, pusiau žydai ir jinai ten apsigyvenus. Tai aš tada turbūt pasižiūrėjau gal kokius per 20 dienų turbūt kokių 12 spektaklių. Apibėgau viską, kas buvo įmanoma. Šiuo metu, kai važiuoji, tai važiuoji tarkim 2-3 dienom ir tu važiuoji į renginį, tu važiuoji dirbti. Tai jau nieko kito tu nespėji. Tai aš todėl sau taip ir pasakiau, kad jau viskas, daugiau nebevažiuosiu dirbti. Jeigu važiuosiu į Londoną, tai tik vaikščiot po teatrus. Hana, tavo namai Vilijampolėje. Saulėtoj Vilijampolėje. Man patinka tas saulėtoj Vilijampolėje kažkodėl. Tai Vilijampoliškė. Iš vis, kas tau yra Vilijampolė? Kaip gali apibūdinti save ir tuos žmonės? Atsakymas būtų, pareklamuoju iš karto, rugsėjo 28 dieną Kombo klube sumaščiau padaryti tokį renginį Mes iš Vilijampolės. Aš taip atsisėdau kažkada, galvoju, nu taip, tai nėra toks prestižiškiausias, tarkim, Kauno rajonas ar ne. Bet paskui galvoju, palauk, Juozas Statkevičius, Vilijampolė, Kristina Kazlauskaitė, Vilijampolė, Inga Jankauskaitė, Vilijampolė, aš, Vilijampolė, ir dar krūva muzikantų, lakūnų, iškilių žmonių, tarkim, sportininkų, taigi ir Mindaugas va, šitas Arlauskas. Ir Ivanauskas futbolininkas. Aha, šito nežinau, kad iš Vilijampolės, va bus labai gerai. Ir tarkim Andriukaitis, vat, irgi, manau, Klumbys, visi tie žmonės gali ateiti, jeigu jie nieko, dar vat Daiva Mikuckienė, kurie daro kolekcijas tikrai labai gražių drabužių žaviausiai poniai, irgi mano kaiminė yra ir aš su ją kalbėjau, galbūt jinai net tą kolekciją vieną atveš iš Londono ir parodys. Aš galvoju, kad jeigu Juozas Statkevičius ras laiko, nieks neprašo iš jo ten kolekcijos, kad jis tik būtų kartu, pasakytų, pasveikintų ar kažką dar. Taip, kad aš šitą zvonkę, irgi iš Vilijampolės. Tai aš taip pasižiūrėjau, kad puikiausias koncertas išeina, o jo muzikantų tai tikrai labai daug. Ir mes pabandysim suburt, nes išėjo labai graži knygutė apie Vilijampolę.
Ir ten netgi visiškai netikėtai savo atradau, kad reiškia Inkaro kultūros namuose tais laikais, aišku, mane saugumas ten porą spektaklių yra uždaręs. Iš kurie tos duomenys paėmė, bet jie yra. Reiškia, kad va, tada aš jau ten vadinausi disidentė, aš jaukios. Sakau, dabar, žinai, anksčiau tiek grindų nebuvo, kiek dabar po grindininkų, bet čia jau atskira tema. Tai vat, man žmonės, čia aš dėl ko Vilijampolį myliu, iš tikrųjų nuoširdžiai, kad tam tikras yra kaip ir pojūtis, va čia namukai ar ne, žalia, sodai žydi. Tu jauties šiek tiek kaip kaime, o centras tau yra už 10 minučių. Bet kuo, autobusu per 10 minučių nuvažiuoji, mikroautobusu ir visa kita. O jau nekalbu apie savo mašiną. Tai čia susiformavęs tam tikras dar yra stiprus bendruomenės pojūtis. Nes pokarį, kada čia statė tuos namus, vieni kitiems padėjo, taigi buvo talkos ir visa kita iki šiol. Jeigu yra laidotuvės, jeigu yra vestuvės, mes nebūtinai ten, žinai, vadį, vestuvės gineini, bet jauti pareigą ten kažkaip nuik pasveikint. Ir laidotuvės, tai tikrai visi dar renkamės ir vat, čia kokie 4 kvartalai žmonių visi pažįstami. Dabar jau čia atėjo nauji žmonės, nusipirko kai kurie namus, pasistatė iš karto tvoras tokias 2 metrų. Ir tai yra man taip svetima ir taip nesuprantama. Ir aš netgi tam tikrą prasme specialiai, žinai, kai pamatau, tai pasisveikinu, užkalbinu, bandau susipažinti. Nes žmonės, jeigu jie ateina iš tų blokinių namų, kur yra tas susvetimėjimas, jie neįpratę bendrauti taip kaimynų. O čiagi vis tiek, nu kaip sakyt, nu ar blogai kažkas, ar ką. Kaimynas arčiausiai, ne giminė ir ne draugas, o kaimynas. Tu va šūkteli per tvorą, kad reikia ar paskambinti, pavyzdžiui, nu aš nu, kaip pavyzdį sakau, nežinau, greitoji, gaisras, dar kažkas. Viskas čia šalia. O kas be ko pasidalini kokiu nors sodinuku, arba kokiu receptu, arba dar kažko. Taip kad tai yra dar išlikus va ta, nu tokia va, bendravimo stilius. Man čia pastatė, jeigu pastebėjai, kotedžius reiškia, panosiai, dar jie neapgyvendinti, aš nežinau, kokie čia žmonės ateis, bet manau, kad ir su jais kažkaip susipažinsim. Hana, kiek pamenu, vis tada buvai puiki šeimininkė, mokėdavai iš kirvio padaryti tortą ir panašiai, ir mus visada ryšo vieną bendrą kovą. Taip. Su svoriu vis kovojam, aš jau mečiau kovo. Na, tu laimėjai kovas, tai čia jau vienas visiškai. O kaip pati? O žinai, kovojam. Šiuo metu, kaip ir pradėjau vėl iš naujo kovot, buvo čia laikotarpis, kai niekaip nesupratau, negalėjau susitvarkyti su savim. Nes pas mane atvirkščiai kiti žmonės sako, kad oi, nervinus, negaliu kasnio praryti. Aš ne, aš kai nervinuos, tai pas mane vienoj saujo agurkas, kitoj pirago gabalas. Dabar lyg tai bandau, reiškia, vėl, bet aš visą laiką save taip godžiu, aišku, čia visi storuliai taip sakom, kad galvoju, nu dieve, nu aš jau įrodžiau, vieną kartą nusimečiau tos 30 kg, jeigu labiau susispirsiu, nu ir aš numesiu juos. O jeigu žmogus durnas, tai jau ilgam, žinai, ir reiškia visos tos tuštutės, kurios, žinai, ten neaišku, kuo dainuoja ir visa kita. Tai čia aš taip godžiu. Iš tikrųjų, tai aš norėčiau nusimesti kokį tai 15-20 kilų, tada aš normaliai jaušiausi. Dabar jau yra per daug jų, bet, nu, yra kaip yra, nu, yra kaip yra. Pat žinai, kad sveikai maitintis yra ganėtinai brangu. Sveikai maitintis reikia labai laikytis režimo. Su mano stilium, kada aš grįžtu namo 2 valandą nakties ir einu miegot, žinai, o kartais būnu visą dieną nevalgius ir prisikertu tą 2 valandą. Čia, aišku, nepasiteisinimai. Tiesiog reikia vėl užsiimti tuo ir susitvarkyti. Mes tą galim. Bet mes tą galim, mes jau įrodėm, kad mes tą galim. Taip ir knieti tavęs paklausti apie politiką, bet galvoju, ar vertam šiandien lyst į tas dirvas?
Galima tik, aš tik noriu vieną pasakyti mintį, jeigu galima. Daug kas yra ypač iš menininkų. Aš, sako, nelendu į tas rytis, čia man nerūpi ir visa kita, žinai. Bet ateina turbūt kažkoks kertiniai, kažkokie dalykai, kur tu turi savo pasakyti, kurioj tu barikadų pusėj. Tu gali gyventi, jeigu viskas yra ramu ir gerai, tu gali gyventi, ai, tegu pasikarėtė politiką, ar ne? Bet dabar yra du klausimai, netgi trys klausimai, aš galvoju, ar ne? Tai juvenalinė justicija, yra skalūnų dujos ir yra žemės pardavimas. Čia negalima. Negalima būti neutraliu. Ir aš tiesiog nesu ten didžioji, žinai, katalikė, bet Jonas Paulius kažkada yra pasakęs, ar ne, kad nieko nedarimas yra nuodėmė. Ir tai yra nusikaltimas. Tai vat jeigu mes dabar tose trijose kertiniuose dalykuose neišreikšim savo nuomonės, neatsistosim ir nepasakysim, ei, ponai, užtenka, mes šito nenorim, tai tada reikia jau laidot Lietuvą. Nes dabar yra, aš taip galvoju, man taip atrodo, kad tai yra paskutinis pasispardymas, kada mes dar galim kažkaip pasijusti, kad dar esam, kad mus kažkas daryša, kad mes galim atsistoti ir tą pasakyti. Ir aš pareikščiau savo nuomonį ir netgi pareiškiau, kad būtinai padėsiu, kada vat, bus referendumas. Aš iš tų žmonių, kurie eis pas jūs ir belsis į jūsų duris ir gaudys jūs laisvės alėjui, turėkit su savim pasus arba kortelės tapatybės. Aš jūs įtikinsiu, kad dabar reikia pasirašyti. Paskui neverkit, kad jūsų vaikai gyvena kartu neaišku su kuo ir neaišku kaip. Pataiba. Mūsų susitikimo pabaigai. Neatsispirsiu pagundai. Ir prisiminsiu vieną tavo seną grieką. Mhm. Būrimai susima. Sigitai, nedaryk man tos reklamos. Žinau, man skambina kažkokie žmonės, iš kur jie ištraukia. Ne, aš tik žaidžiu, aš tą oficialiai sakau ir visą laiką į visus eterius. Aš neburiu. Aš tiesiog šiek tiek išmanau psichologiją ir kartais... Mano toks yra žaidimas, tai yra mano sceninio įvaizdžio dalis, ten yra toks monologas ir aš tada buriu kortom. Jos, kad sako tiesą, aš jau nebejoju. Žinai, kai būna rusai, sako namolina ikona, tai čia tos kortos pradėjo sakyti tiesą. Bet aš tau pabursiu paskui po laidos, gerai? Ar tu nori? Taip, gerai. O šiaip man neskambinkit ir neprašykit, mielos moteris. Aš suprantu, kad jums atrodo, kad aš moku burti. Aš moku ir neburiu. Jau kai mane visai nurašys iš televizijų, iš koncertinių programų, iš neturėsiu iš ko gyventi, tada pradėsiu burti. Išmoksiu ir pradėsiu. Kągi, štai tokia buvo mūsų šiandienos laida. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki naujų susitikimų.